Atrodo, kad šiandien tie, kurie yra atmetami karaliaus akivaizdoje, sako, jeigu mes tave būtume matę nuogą, alkaną, ištroškusi, būtume tau patarnavę. Tačiau problema yra pačioje esmėje. Kurigi religija parodo Dievą, pasaulio ir visatos valdovą vargingiausioje visų laikų situacijoje? Kurigi religija parodo Dievą, kuriam reikia pagalbos, alkaną, ištroškusi, nuogą, tuo labiau uždarytą į kalėjimą? Šiandienos Evangelijoje girdime Jėzaus tariamus žodžius teisiesiems. Ateikite, mano tėvo palaimintieji, paveldėkite nuo pasaulio pradžios jums paruoštą karalystę. Ši eilutė man primena Evangelijos pasakojimą apie Jėzaus susitikimą su vienu turtingu ir labai religingu žmogumi. Čia esminis dalykas yra pats turtuolio klausimas. Ką daryti, kad paveldėčiau dangaus karalystę? Tai ir yra problema, nes būtent dangaus karalystė yra paveldima, o ne nuperkama. Kad paveldėtum, turi būti paveldėtojas, o ne pirklys. Tai yra, turi būti pirmiausia Dievo vaikas. Religijos pristato Dievą, kuris yra labai toli, labai aukštai nepasiekiamas Dievas, o žmogus yra visiškoje žemybėje, šio pasaulio, sakytume, purve. Yra tarsi bedugnė, neperžengiamas atstumas tarp jų. Ir šitą atstumą bandoma užpildyti kuogi, ogi įsakymais, nurodymais, kuriuos Dievas duoda, o mes turime juos išpildyti. Tai iš tiesų yra išbandymas, kurį mes taip pat patiriame mūsų krikščioniškoje realybėje, nes nesuprantame, koks iš tikrųjų yra santykis tarp Dievo ir žmogaus. Per amžius sugrįžome prie to paties, kuo gyveno pagonys, į pagonišką religiją, iš kurios dabar bandome vėl išsivaduoti ir gyventi būtent kaip Dievo vaikai. Bandome išsivaduoti iš įsivaizdavimo, kad tikėjimas yra aš tau, o tu man. Aš kažką duodu Dievui, o Dievas man turi duoti atgal. Turime daryti darbus, nes taip įsakyta. Nebematome Dievo kaip tėvo, jį matome kaip šeimininką. Taip darbai tampa prievolę, o ne meilės išraiška. Klausimas man šiandien. Darau, nes turiu daryti, ar darau, nes esu mylimas, nes esu Dievo vaikas? Štai kodėl tam turtuoliui Jėzus pateikia sąrašą nurodymų, kuriuos jis turi įvykdyti kitam, artimam žmogui, artimo meilės darbus. Jis sako, kad visą tai daro. Turtuolio atsakymas yra tiesiog logiškas, tiesiog atitinkantis jo kasdienę realybę. Jisai daro artimo meilės darbus. Tačiau paskutinis dalykas, kurį Jėzus padaro, tai pareikalauja ne šiaip gero darbo, bet meilės ženklo. Parduok viską, ką turi, ir sek paskui mane. Šitas meilės išbandymas turtuoliui pasirodo neįgyvendinamas. Ateikite, mano tėvo palaimintieji, paveldėkite nuo pasaulio pradžios jums paruoštą karalystę. Ne mes pasistatome karalystę, bet ji mums yra paruošta nuo pasaulio pradžios. Taigi paveldas, o ne uždarbis, ne nuopelnas, paveldas. Pagoniškas požiūris į religiją ir tikėjimą mus tiesiog nukreipia nuo tikrojo kelio. Bet bažnyčios tikėjimas, Evangelijos tikėjimas, mūsų liturgija mus atveda ne šiaip prie Dievo garbinimo, bet prie komunijos, prie intymaus susitikimo su tuo, kuris mus perkeičia, perkeičia mano žmogystę, perkeičia mano žvilgsnį į Dievą, perkeičia mano žvilgsnį į mane patį kaip Dievo vaiką, o ne kaip į vergą. Perkeičia mano žvilgsnį ir į kitą, kuriame matau savo brolį, savo sesę,
Dievas tai daro ir tik mūsų užkietėjusi valia gali tam sukliudyti. Šventoji dvasia padaro mus tuo, kas yra Kristus, mūsų valdovas, mūsų vadovas, visiška dovana Dievui ir pasauliui. Tai, ką aš išgyvenu per šį susitikimą su Dievu, mane perkeičia ir aš tai perduodu pirmam ir kiekvienam, kurį sutinku. Nėra tokio dalyko kaip dvi meilės – meilė Dievui ir meilė artimui. Dvi meilės yra skaldymas ir tai yra nuodėmės pasekmė, suskaldyta meilė. Yra tik viena meilė, ta pati Dievo meilė, kuri yra ir meilė kitam. Aš ir tu esame Dievo meilės namai. Mano žmogystė yra Dievo meilės namai. Kristaus karaliaus, Kristaus visatos valdovo šventė yra priminimas mums, jog esame dangaus paveldėtojai, nes esame kartu su Kristumi, esame jo kūnas, esame Dievo meilės šventovė. Jeigu tuo negyvename, tuomet atsisakome paveldo ir mūsų meilės darbai yra tik išskaičiavimo darbai, kurie galiausiai bus atmesti ir reikš mūsų pasmerkimą, nes nepriėmėme to, kas mums yra dovanojama.